Good day, fifth graders. Today we're going to have our first online lesson. I'm very excited. Hopefully we're going to meet very soon. But for now, let's try this method. So, ready? Open up your books, student books, on page 59. Today we're going to talk about past simple, be and can forms. Tai šiandieną mes su jumis kalbėsime apie būtąjį laiką, past simple laiką, ir kalbėsime apie du tuo laiku naudojamus veiksmažodžius, būti ir galėti. Kaip žinote, mes ir lietuviškai taip nekalbame aš būti, aš galėti, mes sakome aš galiu, aš esu. Tai šiandieną mes pasimokysime, kaip mes angliškai turėtume pasakyti aš galėjau, aš buvau. Tai gal nuo to ir pradėkime. Tai kaip minėjau, puslapis yra 59 mūsų vadovėlėje, tai tema 6b. Pradėkime nuo pratimo pirmą, kurį pabandysiu jums paaiškinti. Realiai, pamokos tikslas yra, kad mes su jumis prisimintume būtąjį laiką, bei veiksmažodžio būti, bei veiksmažodžio galėti naudojimo formas, teigiamuoju sakiniu, neigiamuoju, bei klausiamuoju. Dar prisiminsime pavadinimus šiek tiek vėliau, tada pradėkime nuo pratimo pirmą. Read and listen to the dialogue. Are the sentences true or false? Tai mums reikia paklausyti ir perskaityti iš pradžių dialogą, tada jo paklausyti ir atsakyti, pagalvoti, ar šitie du sakiniai, kaip matote, jie yra Jess was at Sam's party ir Finn was in London, tiesa ar ne. Ok, pabandykime. Savarankiškai perskaitykite, prašau, dialogą. O tuomet kartu paklausysime. Lesson 6B. Exercise 1. Where were you last weekend, Jess? You weren't at Sam's party. No, I couldn't go. I was with my parents. We were in London all weekend. Really? Was it fun? Yes, it was. Look at my photo of the London Eye. It's great. I really want to go on that. Was it good? What could you see? It was fantastic. We could see the whole of London. Okay, so let's go to exercise 2. Look at the dialogue again. Then complete the table with the past simple forms of be and can. Use the examples in the dialogue to help you. Tai kągi mums čia dabar reikia padaryti? Turėtume vėl pasižiūrėti į pratimą pirmą, tenai, kurį praktikavomės dialogą. Mums reikėtų užpildyti lentelę pratime antrame, panaudoti veiksmažodžio būti ir galėti būtąjį laiką. Tai, kitaip sakant, was where arba could. Gali būti ir neiginys, žiūrint, koks yra sakinio tipas. Tai prisiminkime gal šiek tiek sakinio tipus. Affirmative yra teigiamasis. Negative neigiamasis ir interrogative, jeigu gerai atsimenate, yra klausiamasis sakinio tipas. Taip, dabar kas mums galėtų padėti šiek tiek, pildant šitą lentelę. Pratime pirmame aš jums sužymėjau mėlyna spalva veiksmažodžio būti, būtai laiką. Tai, kaip matote, was where ir taipogi jo neiginį, weren't, pavyzdžiui, ar ne? Arba, kai darome klausimą, atitinkamai reikėtų tą veiksmažodį įsikelti į sakinio pradžią, tai nieko naujo, lygiai taip pat kaip ir sudarant esamąjį laiką, kurį mokėmės. Taip, ir tada raudonai pažymėjau veiksmažodžio galėti būtąjį laiką, tai yra could, arba neiginys būtų couldn't. Jeigu klausimas atitinkamai taip pat, kaip ir veiksmažodį būti, įsikeliame prieš įvardina, pavyzdžiui, I can do it yra teiginys, na tai gaunasi, pavyzdžiui, jeigu imant veiksmažodį būti, šiuo atveju, nes lentelė nuo to prasideda, tai I, he, she, it yra vienas kitos pirmasis ir tretieji asmenis. Atsimenat, jie nori šiek tiek ypatingų veiksmažodžių, tai čia būtų veiksmažodis asmenuojant was. Tačiau, jau kai yra kiti įvardžiai, pavyzdžiui, we, you ir they, tai būtų jau nebe was, o where. Ar ne? Neigiamajame, tai yra negative sentences, jums reikėtų pridėti tiesiog žodelį not. Na, tai pavyzdžiui, was not, arba gali trumpinti wasn't, arba were not, weren't. O interrogative yra klausiamieji sakiniai, tai mums veiksmažodį būti
Būtuoju laiku, tai yra was arba were, reikėtų išsikelti į sakinio pradžią. O kai darysime neiginį, reikėtų vėl pridėti not. Gausime, pavyzdžiui, wasn't arba weren't. Su veiksmažodžiu galėti yra būtajame laike šiek tiek paprasčiau, todėl kad jisai turi tik tai vieną formą, kuri nekinta nei viename asmenyje. Tai pavyzdžiui, I can, you can, we can, they can, visi yra tiesiog can. Tačiau įman būtoj laiku jisai keisis į could. Na tai būtų I could, you could, we could ir taip toliau. Tai žiūrėkit, pavyzdžiui, the forms of could are the same for all persons. Tai čia mums yra šiokia tokia pagalba ir mažiau tikiuosi bus klaidų. Pavyzdžiui, teigiamajame affirmative reikėtų tiesiog rašyti, kad aš galėjau, tai I could see it. Neigiamajame reikėtų tada parašyti, kad na, negalėjau, žiūrėkime į asmenį, nors šiuo atveju tai nelabai turi reikšmės, dėl to, kad žodelis could nekistų, tik tai tiek, kad negative prisideda not, na, tai pavyzdžiui, he couldn't see it. Ir interrogative klausiamajame reikėtų nepamiršti, kad žodelį mūsų išsikeliame į sakinio pradžią. Na, tai pavyzdžiui, could you see it? Yes, I could. No, I couldn't. Keliaukime į pratimą trečią. Complete the dialogue with was, where, wasn't or weren't. Then listen and check. Tai ką mums šį reikia padaryti? Mums reikia dialogą užpildyti žodeliais, kurie yra was, where, wasn't or weren't. Tada reikės paklausyti ir pasitikrinti. Tai pabandykite padaryti patys, naudokite lentelę, kurią ką tik apžvelgėme, jeigu manote, kad reikia šiek tiek pagalbos. O tuomet paklausysime su jumis dialogą. Dialogą palieku su tekstu, tačiau jeigu norite šiek tiek iššūkio ir manote, kad sugebėsite padaryti nežiūrėdami į tekstą, pabandykite iš pradžių tiesiog išklausyti ir tuomet pasitikrinti. Lesson 6B. Exercise 3. You weren't at the cinema last night. No, I wasn't. I couldn't go. Were you at home? Yes, I was. My mum was ill. Were Marcus and Toby with you at the cinema? No, they weren't. They were at the leisure centre. Was the film good? Yes, it was okay, but the ending wasn't very good. Dažniausiai mes su jumis dialogą klausome du kartus. Jeigu jaučiate, kad jums reikia išgirsti dialogą dar kartą, kadangi tai yra video, jūs galite atsukti šiek tiek atgal ir paklausyti tiek kartų, kiek jaučiate, kad jums reikia. Keliaujame į pratimą ketvirtą. Write sentences, use could and was. Šičiau mums reikės panaudoti ir veiksmažodį could, ir veiksmažodį was. Tai primenu, could reiškia galėjo, was, buvo. Tai pratimas susijęs su žymiais žmonėmis, apie kuriuos esame kalbėję pamokose su jumis turbūt ne kartą, gal kažką prisimenate, jeigu ne, siūlau panaudoti laiką tikslingai, paieškoti Google informacijos šiek tiek apie šitos žmonės, žymius žmonės ir šiek tiek galbūt pasišviesti. Grįžtant prie pratimo ketvirtą, Mozart write music for. Tai matome, kad turime raktinius žodžius ir mums juos reikia įdėti veiksmažodžius, kurių trūksta. Tai Mozart could write music when he was four. Kągi mums reikėjo padaryti? Mozartas galėjo rašyti muziką arba kurti muziką, kai jam buvo ketveri. Pabandykime padaryti dar kartu tada antrą pratimą, kad būtų šiek tiek aiškiau. Turime raktinius žodžius, keywords. Vanessa May, that's Vanessa May, if you don't know, she's a very famous violinist. Vanessa May play the violin and piano 5. Tai ką mums dabar reikia padaryti? Mums reikia panaudoti žodelį could ir was. Tai Vanessa May, pabandom lietuviškai pagalvoti, galėjo groti smuiku ir pianinu, kai jai buvo 5. Vanessa May, naudoju žodelį could, play the violin and piano, naudoju žodelį was 5. Man kažko tai trūksta. Vėl žiūriu pirmąjį pavyzdį, when. Į mums šiuo atveju netiks, nes Vanessa May yra mergina, todėl sakau šį. Sudarytas sakinys skamba taip. Vanessa May could play the violin and piano when she was 5. Pabandykime pasitikrinti. Tai mėlinai, grįžtant prie pirmo pratimo, buvau pažymėjusi žodelius weren't, where, was, ar ne?
Čia šiuo atveju mums reikėjo tik tai vieno žodelio was, todėl jį žymėjau tą pačią spalvą, kad neklaidintume vieni kitų mėlynąją. Tai kitaip sakant, Vanessa May was, Asad Ula Kwayum taipogi was, čia was ir was. Raudonai pažymėjau žodelius could, turėtume čia juos visus ir įdėti. Štai jums ir atsakymai. Exercise 5. Write questions. Use the past simple form of be and can. Mums reikia parašyti klausimus, panaudoti būtąjį laiką, žodelio būti ir galėti. Naudokitės lentelę pratime antrame. Mano siūlymas būtų atsiversti pratimą 6 B unitą, puslapyje 120 knygoje. Nukeliaukim ten. Okay. Koncentruokitės į puslapį 121, čia jums apibraukiau mėlynai veiksmažodžio būti, būtai laiką lentelę, tai yra asmenavimas. Naudokite į šitą lentelę, kai mokysitės, jums bus daug lengviau. Raudonai apibraukiau veiksmažodžio galėti visą lentelę, tai čia jinai yra be klaidų ir jinai jums tikrai pagelbės, kai mokysimės, grįžtant prie pratimo. Penkto, mums reikia sudaryti klausimus. Tai kaip ir minėjau, veiksmažodis could arba was where bus naudojamas sakinio pradžioje. Na, pavyzdžiui, pirmas sakinukas. Turime žodelį walk ir one. Tai vaikščioti vienas, tai čia turime omeny žmogaus amžių. Na, pavyzdžiui, could you walk when you were one? Ar tu galėjai vaikščioti, kai tau buvo vieneri? Parašykite, prašau, klausimus likusių 6 patys, tuomet pasitikrinsime. Jeigu norite šiek tiek pasunkinti savo užduotį, pagalvokite papildomus dar 2 klausimus. Na, pavyzdžiui, could you eat ice cream when you were 11? Nežinau, pavyzdys labai tinkamas, bet pabandykite sugalvoti savo. Let's check the exercise. Here you may see the answers. I used could everywhere and I used where as well, because the pronoun was the same in every sentence. The pronoun was you. Primenu pronoun, reiškia įvardis. Okay, so, could you talk when you were one? Could you ride a bike when you were 6? Ir taip toliau. Let's open up our books on page 120, puslapis 120. Here, we see the topic 6B, 6B, liekame tame pačiame skyriuje, nieko nekeliaujame. Padarysime dar keletą pratimų, kad užtvirtinti žinias, naudojant būtąjį laiką, žodelio būti ir žodelio galėti, veiksmažodžių. Exercise 1. Complete the sentences with was, where, wasn't, or weren't. Tai jums reikia panaudoti veiksmažodį būti, būtuoju laiku, teigiamajame ir neigiamajame sakiniuose. Pratimas antras, exercise 2, speaking. Work in pairs. Ask and answer questions about what your partner was doing at the times below. Tai jums reikėtų dirbti parose. Siūlau iš pradžių klausimus parašyti patiems, o tuomet esant galimybių galbūt pakalbinti kažką šalia jūsų arba čiate, pavyzdžiui, paklausti vieni kitų klausimus. Norėčiau priminti, kad sudarant klausimą būtuoju laiku, mes naudosime veiksmažodžius arba būti, arba galėti. Tai, kitaip sakant, buvo arba galėjo. Ir tuos veiksmažodžius mes turime įsikelti į sakinio pradžią. Na, pavyzdžiui, turime sakinį. Exercise 2, sentence 1, 8 o'clock this morning. Taigi mes turime 8 valandą ryto, kągi galėjome mes būti nuveikę. Va, mums, pavyzdžiui, duotas variantas. Where were you at 8 o'clock in the morning? Kurgi tu buvai? Tokiu tai laiku ryte. Atsakymas galėtų būti I was on the bus, where were you? Dabar šį čia mes susidurime su naujų žodeliu. Kaip matote, žadėjau, kad čia turime where, kaip ir nieko naujo, čia turime was, tai ko ir prašo mūsų pratimas. Tačiau dar klausime mes turime žodelį where, ar ne? Tai žodelis where yra toks žodis, kuris priklauso patikslinimui, kai norite tikslesnį klausimą užduoti.
tie vadinami VH klausimukai arba WH questions. Nu, pavyzdžiui, where, when, why, ar ne? Tai kai norite patikslinti klausimą, į kurį nebus tik tai atsakyta taip arba ne. Na, pavyzdžiui, were you at home at 8? Tai buvai tu namuose 8. Tai atsakymas būtų taip arba ne, yes or no. O jeigu norite padaryti klausimą šiek tiek sudėtingesnį, kad žmogus turėtų atsakyti pilnų klausimų, jūs turėtumėte naudoti tada tos VH klausimukus. Na, pavyzdžiui, kaip šitas. Where were you at 8 o'clock this morning? Šičia jau klausiau, kur tu buvai 8 ryto, todėl atsakymas turėtų būti platesnis. Atsakyti galite taip, kaip jums patinka. Ok, dabar keliausime prie paskutinės užduoties, exercise 3. In the picture we see a girl and she's holding a phone. The phone looks broken and the girl doesn't feel very happy about it. Complete the sentences with could or could not. Tai pabaikite, prašau, šiuos sakinius panaudodami veiksmažodį could arba jo neiginį couldn't. Na, pavyzdžiui, skaitome sakinį. Kad būtų lengviau, siūlau iš pradžių perskaityti sakinį, o tik tai tuomet pagalvojusi rašyti vieną arba kitą formą. I phone you because my phone, mobile phone was broken. Tai matau informaciją kokią, kad mano telefonas mobilus buvo sudaužytas, sugedęs. Tai kaip manote, ar mergina galėjo parašyti, ar paskambinti, ar ne? Pagalvokite, prašau, patys, padarykite pratimą, o tuomet pabandysime su jumis pasitikrinti. Ok, atsakymą į trečią pratimą, exercise 3, the answers for this one are couldn't, second one is could, my great granddad could, 4, could, 5, couldn't, and the last one is couldn't. Vėlgi, turėjote ieškoti papildomos informacijos pačiuose sakiniuose ir pagal prasme įdėti could arba couldn't. Ok, so now let's go back to page 59, where we began our lesson. Grįžkime į puslapį 59, nuo kurio ir pradėjome mūsų pamoką. Tai pamokos tikslas buvo prisiminti būtai laiką ir du jo veiksmažodžius būti ir galėti. Tikiuosi, tikslą mes pasiekėme. Prašau, išmokite lentelę, kuri yra puslapyje 121. Išmokime asmenuoti taisyklingai veiksmažodžių būti ir galėti, sudaryti klausimą, teigiamą įsakinį, neiginį. Taipogi norėčiau dar užduoti vieną papildomą užduotį, jinai nėra privaloma. So, if you want a challenge, feel free to do this exercise. You need to complete the sentences with the correct word. Use could, couldn't, was, where. Noriu priminti, kai sudarome klausimą, žodelį įsikeliame į sakinio pradžią. Prieš įvardį arba veikėją. So, I'm going to give you some time. Please do the exercise. And then we're going to check. Taip, pirmame sakinyje atsakymas can't buvo negalimas, kadangi mes naudojame būtai laiką ir kalbame apie past simple. Todėl galima buvo panaudoti tik tai couldn't. Lygiai tas pats yra ir antrame sakinyje, tik veiksmažodis kitas, tai yra veiksmažodis be. Mes negalėjom panaudoti is, nes tai yra esamasis laikas. Dabar trečiame buvo šiek tiek sudėtingiau. Kodėl panaudojame could? Dėl to, kad could yra žodelis galėti, arba galėjo šiuo atveju, o mes čia turim sakinius, sakinį you ride a bike, tai ar tu galėjai važiuoti dviračiu. Exercise with the fourth, number four. Mike in school yesterday. Čia mums reikėjo paklausti, ar jisai buvo mokykloje vakar. Tai čia mums reikėjo vėl pagalvoti apie asmenavimą. Mike yra he, vienas kitos trečiasis asmuo, todėl mes negalėjome naudoti žodelio where. Dėl to, kad vienas kitos trečiasis asmuo prašo tik tai was. We're going to finish the lesson. I hope everything went smoothly. If you have any questions, please feel free to ask, and we wish you the best of luck.